Labadiena, mėly mūsų skaitytojai. Šiandieną jūsų laukia dar viena nauja knyga. Klaustukas – tai pusė širdies. Knygos raudona užrašų knygelė. Autorės Sofijos Lundberg – šiltas, jautrus ir viltingas pasakojimas apie tiesos paieškas, gebėjimą susitaikyti su praeitimi ir pamilti iš naujo. Ar įmanoma mylėti ir būti mylimai, jei širdis sunki nuo paslapčių? Sėkminga fotografė Elina Bowles gyvena laimingą gyvenimą Niujorke su vyru Semu ir 17-metę dukra Alisa. Tačiau jų gražios šeimos portrete rodos kažko stinga. Vieną dieną Elina gauna laišką iš Frederiko, vienintelio tikro draugo iš skurdžios vaikystės Gotlando saloje prie Švedijos krantų. Tai nelauktas balsas iš praeities, kurį Elina metų metus bandė ištrinti iš atminties ir nuslėpti nuo pačių artimiausių žmonių. Elina užplūsta atsiminimų banga, skatinanti dabartį ir į paviršių išplukdanti praeitį. Ja vėl ima graužti kaltė dėl paslapties, privertusios bėgti iš gimtosios salos ir niekad ten negrįžti. Galiausiai Elina suvokia, kad išsaugotų tai, ką turi dabartyje, ji privalo sugrįžti į praeitį ir išsiruošia į kelionę ne tik į kitą žemyną, bet į kitą laikotarpį, į kitą gyvenimą. Klaustukas tai pusė širdies, šiltas, jautrus ir viltingas pasakojimas apie savęs suvokimą, tiesos paieškas, susitaikymą su praeitimi, gebėjimą nugalėti gėdą ir kaltę, pamilti iš naujo. Šis romanas palies slapčiausias jūsų širdies kerteles. Sofija Lundberg, garsi Švedijos rašytoja ir žurnalistė, Klaustukas tai pusė širdies antrasis jos romanas, kuris kaip ir pirmasis raudona užrašų knygelė sužavėjo šimtus tūkstančių skaitytojų ne tik Švedijoje, bet ir kitose pasaulio šalyse. Šiandieną tiek, iki kito susitikimo.